Gerbiamas pirmininkė, ponios ir ponai. Tenka apgailestauti, kad nežiūrint priimamų teisės aktų, deklaracijų, vykstančių diskusijų, lyčių integravimo aspektas moksle, kaip ir kitose srityse, yra nepatenkinamas. Galiu tai teigti iš savo patirties moksle. Nors ES universitetuose studijuoja daug moterų, tik 18% visų mokslininkų dirbančių privačiame sektoriuje ir tik 15% visų vyresniųjų mokslininkų užimančių pareigas su sprendimų priėmimo galiomis yra moteris. Vyriausybinėme ir aukštojo mokslo sektoriuose dirba tik 35% moterų. Be to, moterų dirbančių mokslinių tyrimų srityje atlyginimai dažniausiai žymiai mažesni nei vyrų, o jų pareigos apima daugiau mokymą nei tyrimus ir tai leidžia pasiekti pripažinimo. Tad kviečiu Komisiją ir valstybės narės padidinti pastangas remti mokslininkų karjeros siekiančias moteris. Negalime pamiršti ir to, jog į paramos priemonės būtina integruoti šeimos aspektą, numatyti mokslininkams lanksčias darbo valandas, gerinti vaikų priežiūros įstaigų veiklą, skatinti šeimų judumą. Ačiū.